Labas vakaras. Šitam receptui mums reikės 150 gramų jautienos, nesaldžių bandelių, sūrio lapelių, 150 gramų kiaulienos, rauginto agurko, pomidoro, česnakinio padažo bei salotų lapų. Pradėsim nuo mėsos maišymo. Čia kiauliena, čia jautiena. Išmaišom kiaulieną su jautiena, kad nebūtų vienoje pusėje jautiena, o kitoje pusėje kiauliena. Mėsa maždaug turėtų atrodyti už šitai. Dabar įdedam pipirų bei druskos ir viską išmaišom vėl. Gyvybos druskos nusitauk. Laikonis mums. Gerai, viską išmaišome. Štai mes gavom suminkytą mėsą. Su pipirais ir druską. Su pipirais ir druską. Turim 300 gramų mėsos ir mes darysim 3 muštinius, tai po 100 gramų vienam. Tai mes darėjome mėsą maždaug 3 dalis. Kaip padarėjome 3 dalis? Nu, akivaizdžiai. Akivaizdžiai. Tai mėsą suformuojame plokščius kotletus. Ir žiūrėkit, kad kotletas susitilptų bandelėmis. Įkaitinam keptuvę su aliejumi. Kai aliejus įkais, tada dėsime kepti mėsą. Štai mūsų aliejus įkaito, dabar dedame mūsų mėsą. Kotletą, kitaip pasakius. Čia ryškas katinas. Ir susilpninam ugnį iki minimalios. Kad nesudegtų kotletas. Ir kepam apie 3-5 minučių. Nu, kepam, kol iškeps. Jo, kepam, kol iškeps. Stebėkit pagal save. O, kaip gražiai apskrūdo. Dabar, kol kepa kita pusė kotleto, galima paskrūdinti bandeles. Tai pašildom bandeles. Čia porai minučių net nereikia. Tol, kol truputį apskrus ir viskas. Geriausia, kaip pomidoras yra nupautas. Žinai, kaip pjausit pomidorą? Ne. Sužinosi. Plonais griežinėlis susipjaustom pomidorą. Čia neplonė? Plonė. Supjaustom raugintus agurkus griežinėlis. Šitie agurkai yra naminiai, todėl bus skanesni negu tie iš jūsų norvos. Bet jeigu jūs neturit naminių, tai nusipirkit. Tai nebūtinai iš norvos, mes nereklamuojam. Pas mane, pavyzdžiui, čia iki šalia yra. Nenorvos. Galit nusipirkti iš ryškos agurkų, ryškos skaniausi yra. Jo, atsiusiu paštu. Agurkų raugintų apie savo kelią. Čia nusieno dantys, ne? Taip. Kur man tai pridėti? Tai dabar mes išėmam apskrūdusias truputį bandeles. Bandelės. Čia bandelės, ta pačia, čia yra viršus. Štai viskas, nuo ko mes pradėsime. Imam salotų lapus, uždedam ant apačios, ne ant viršaus. Čia apačia. Taip, ant apačios. Tada mes jamam kotletą iškeptą, dedame ant apačios. Tada pasiemam bet kokį padažą, mes naudosim česnakinį. Toliau, pilame česnakinį padažą. Kiek jūs norit, užteks. Apmakalok, nesu piršto su šaukšteliu. Gerai, kad man to nesimatė, kaip mane pečia. Tik kaip tik turėjo matytis. Dabar pomidorą dėsime. Jūs galit kaip norit, mes irgi kaip norim. Užteks mums vieną, nes jis yra labai didelis tas pomidoras. Tada porą agurkų ir ant galo sūrį. Uždedam sūrį. Kruopščiai viršaus. Ir pačią paskutinę dalį, tai yra bandelės viršų. Tada įdedam į krosnelę, šiltam, kol įsilydys sūris. Tai čia keletas sekundžių. Kaip geras? Nu, biški daugiau. Nu, važiškai.
Tai matau, kaip jau lydosi sūris. Ir vibruoja lapai. Turi neįti apžiuoti, karošė. Jo. Geras sumuštinis tas, kurio neįna apžiuoti. Baigiam šildyti. Ir voilà. Tai va, gavosi sumuštinis. Neapžiuojamas. Ar matos apžiuos sumuštinį? Matos jau bando apžiuoti. Girdite, koks jis traškus? Kas, ryk. Brembas skanus. Nes tai yra namų gamybos sumuštinis hamburgeris. Štai mes pasigaminome naminį hamburgerį. Turbūt mums pavyko, manau, neblogai. Kaip pirmą kartą. Gerai, su jumis buvo mes, aš Richardas ir čia. Matas. Ir iki.